Antradienio infostudijoje matysite, nuo spalio sodra mokės daugiau pinigų. Plečiamas neformaliojo švietimo krepšelį gaunančiųjų tinklas. Šiauliuose svečiavosi knygos Vienos raidės istorijos autorė. Labas vakaras, su jumis kaip ir kiekvieną vakarą laida Infostudija. Ačiū, kad esate kartu ir kviečiu žiūrėti. Kiekvieną metų ketvirtį keičiasi maksimalios ir minimalios išmokos sodroje, kurios priklauso nuo vidutinio darbo užmokesčio. Jei vidutinis darbo užmokestis didėja, didėja ir išmokos, todėl jau nuo spalio mėnesio kai kurie gyventojai gali gauti daugiau pinigų. Panašu, kad nuo spalio mėnesio keisis sodros išmokų dydžiai. Dažniausiai darbuotojams skiriamos išmokos priklauso nuo jų pačių darbo užmokesčio ir to, kiek jie sumoka įmokų sodrai. Jeigu vidutinis darbo užmokestis didėja, taip pat didėja ir maksimalios ir minimalios išmokos, keičiamos kiekvieną metų ketvirtį. Kaip teigia sodros atstovės spaudai, nuo spalio mėnesio prasideda paskutinis 2022 metų ketvirtis. Dėl to nuo kito mėnesio pradžios didės ir dalis sodros išmokų. Sodros išmokų dydžiai šiuo metu nesikeičia. Tai yra ir išmokos, ir išmokų apskaičiavimo principas praktiškai lieka toks pats. Dauguma socialinio draudimo išmokų priklauso nuo to, kiek ir kokių įmokų žmogus sumokėjo. Taigi, na, paprastai kalbant, kuo didesnis buvo žmogaus atlyginimas, tuo didesnė, pavyzdžiui, ligos išmoka jis gaus arba motinystės išmoka, vaiko priežiūros išmoka ir taip toliau. Ir čia principas nesikeičia. Išmoka yra apskaičiuojama tik tai pagal tai, kiek žmogus uždirbo. Tai yra, nėra jokio nei didėjimo, nei mažėjimo šiuo atveju. Tai kiekvieną ketvirtį tos išmokų grindys ir lubos yra perskaičiuojamos pagal tai, koks buvo vidutinis darbo užmokestis šalyje už praeitą ketvirtį. Tai yra, dabar jau turėsime ketvirtą ketvirtį nuo spalio, tai išmokos perskaičiuojamos pagal tai, koks buvo vidutinis darbo užmokestis antrą šių metų ketvirtį. Na ir matome iš tiesų šiuo metu kai kuriuose išmokose tų, pavyzdžiui, lubų padidėjimą. Sodros specialistai suskaičiavo, kiek daugiausia ir mažiausia pinigų nuo spalio mėnesio gaus gyventojai, kuriems priklauso skirtingų rūšių išmokos. Labiausiai padidėja maksimali vaiko priežiūros išmoka tokiu atveju, jeigu žmogus pasirenka vaiko priežiūros atostogas iki 1 metų. Tai nuo šiol ta didžiausia išmoka sieks 2737 eurus, o iki šiol buvo 2666 eurai. Tai padidėjimas 71 eurų. Pavyzdžiui, ligos išmoka minimali, nuo šiol bus 205 eurai, čia padidėjimas yra gana nežymus, kadangi šį ketvirtį galiojo 200 eurų dydis, tai yra išmoka negalėjo būti mažesnė negu 200 eurų. Na, o didžiausia ligos išmoka per mėnesį galės jau siekti 2190 eurų, kai iki tol buvo 2132 eurai. Taigi, kaip ir minėjau, šitokie dydžiai, jie aišku nėra, na, visiškai standartiniai, kadangi dauguma tikriausiai žmonių gauna ligos išmoką tiesiog, na, pagal savo darbo užmokestį ir tas grindų ir lubų padidėjimas, jis yra aktualus, na, nedideliai daliai žmonių, tačiau, na, kas mėnesį tie perskaičiavimai yra vykdomi priklausomai nuo to, kaip keičiasi vidutinis darbo užmokestis. Specialistai primena, kad sodros interneto puslapyje visada galima preliminariai apskaičiuoti galimas išmokas, pavyzdžiui, ligos išmoką. Nuo šių mokslo metų daugėja būrelių vaikams, kurie gali gauti neformaliojo švietimo krepšelį. Štai prioritetinėms grupėms valstybė kompensuoja 20 eurų per mėnesį. Tačiau jei vaikas lanko ne vieną būrelį, šeima turi apsispręsti, kuriam skirs finansavimą iš valstybės biudžeto. Apie prioritetinės grupės plačiau reportaže. Iki šio rugsėjo 22 metais mes finansavome 46 programas. Nuo rugsėjo pirmosios, arba taip sakant, nuo naujųjų mokslo metų, mes jau finansuosime 109 programas. Tai reiškia, įsiplečia mūsų tiekėjų tinklas, praplečiama yra programų apimtis ir
programų, kaip matome, skaičius išauga, tai tikėtina, kad dar daugiau galimybių atsiranda mokiniams įsijungti į mūsų neformaliojo švietimo veiklas. Kaip yra paskirstomos lėšos pagal prioritetus ir kaip aš jau minėjau pradžioje, kad 20 eurų yra skiriama toms programams, kurios yra prioritetinės programos, tai prioritetus yra nustačiusi ir valstybė, ir pati savivaldybė galėjo taip pat įsiskirti keletą savo unikalių prioritetų. Valstybės lygmeniu yra įskirtas styminės krypties programos kaip prioritetas, tai Šiaulių miestas taip pat šitą prioritetą taiko. Taip pat yra numatyta suaktyvinti galimybės dalyvauti neformalio švietimo veiklose gimnazijų mokiniams. Tai Šiaulių miestas taip pat kaip prioritetinė sritį įsiskiria 9-12 klasių mokinius, tai yra gimnazijų mokinius, kad kuo daugiau mokinių įsitrauktų į neformalio švietimo veiklas. Ir jeigu yra teikėjas, kuris parengia programą skirtą 9-12 klasių mokiniams, jis turi galimybę pretenduoti kaip į prioritetinę programą ir gauti finansavimą vienam vaikui 20 eurų. Kitas prioritetas, kuris ir valstybės lygmeniu yra nustatytas ir savivaldybėje taip pat, tai yra specialiųjų poreikių vaikams skirtos programos. Tai yra įvairią negalę turintys vaikai, kad taip pat galėtų įsitraukti šitas veiklas. Tai irgi taip pat tiekėjai buvo skatinami rengti specialias programas, kurios būtų pritaikytos įvairią negalę turintiems vaikams. Ir tai yra Šiaulių miesto unikalus prioritetas, nėra valstybės lygmenių numatyta. Tai yra tos programos, kurių teikėjai vykdydami savo veiklą garsina Šiaulius, tai yra reprezentuoja Šiaulius ir yra pasiekę ženklių laimėjimų reprezentuodami Šiaulių miestą. Tai irgi jeigu teikia programas, tai jų programos yra laikomos kaip prioritetinės ir galima skirti 20 eurų vienam mokiniui. Vienoje bibliotekoje Šiauliuose būriavosi žmonės. Čia vyko knygos rekordininkės vienos raidės istorijos pristatymas. Lankytojai turėjo unikalią galimybę susipažinti su rašytoja ir išgirsti, kaip jai sekėsi kurti istorijas iš vienos raidės. Pandemija pakeitė visų gyvenimus, tad ir šiuo laikotarpiu gimusi kūrėjus Jūratės Norvaišienės knyga netipiška. Karantinui apribojus bendravimo galimybės, autorė kūrė savo personažus ir jų istorijas, jos išskirtinės tuo, kad papasakotos naudojant žodžius iš tos pačios raidės. Iš pradžių rašinėjau savo, o paskui va draugė, kuri turi skanių knygų leidyklą, sako, tu užsiimk rimtesnių rašymų, parašyk visą abėcėlę ir mes išleisim knygą. Man tada atrodė kažkaip taip labai, nerealu, bet kadangi nebuvo kažkokio įsipareigojimo, tiesiog geranoriškas, draugiškas susitarimas, tai aš per tą žiemą uždaryta per tą karantiną, pasivaikščiodama laukė, kiek leido galimybės savivaldybės ribose, dėliojau tas istorijas. Patys geriausi draugai yra tie draugai, kurie kažką paskatina veikti ir daryti. Ir aš atvažiavau pas ją ir sakau, nustok tu galų gale čia kelti tą Facebooką, šitos visus menkniekius, parašyk normaliai visą abėcėlę ir mes išleiskim knygą. Parašiusi istoriją iš Ž raidės, knygos autorė pati nustebo, kad šia raide prasideda tiek daug įdomių žodžių, o štai su žodžiais iš Z raidės buvo gana sunku. Šią istoriją Jūratė Norvaišienė parašė vieną iš paskutiniųjų. Ją sudaro vos 56 žodžiai. Nustebino ir pakankamai retai vartojama raidė F. Autorė sukūrė rišlų tekstą, kuriame yra net 121 žodis prasidedantis šia raide. Fantastiškas fotografas Ferdinandas Frostas Frankfurte fotografuoja figūringą fanaberišką farmacininkę Feliciją. Ferdinandas fotografijose fiksuoja Felicijos figūrą, farmacijos fakulteto fragmentus, fontanus, fabrikus, Frankfurto funikulierių, filharmonijos fasado freską, leitą futlerę, fortepijoną. Paprastai knyga išleidžiama per 3-4 mėnesius, sako leidyklos Skanios knygos įkūrėja. Per šį netrumpą laikotarpį vienos raidės istorijos susidūrė su tam tikrais iššūkiais. Vienas jų – iliustracijų dizainerės paieškos. Mums siūlė ir vienokius, ir kitokius variantus, bet mes nemetė minties, kad mes vis tiek surasim ir mes tikrai suradom. Lygiai taip pat Mažykietė, Mažykiškė, Lina Vidickienė, kuri nuostabiai iš pirmo karto iš tikrųjų perskaičiusi keletą istorijų,
mum nupiešė pirmuosius piešinius ir mes sakom, taip, tai yra tai. Ir tai buvo vienas tokių smagiausių dalykų ir kaip aš juokauju, dabar aš šventa trybė, kad trys moteris, trys mažykiškės išleido knygą Rekordininkė. Knygos ir parfumerija yra meno kūriniai. Priimkim tokią sąlygą ir pasidarys viskas aišku. Kadangi aš dirbu jau 10 metų su menine parfumerija, tai yra parfumerija, kurią kuria patys autoriai savo vardu, kurios yra nedaug, kuri yra konceptuali, dažnu atveju jinai nepataikauja vyraujančiai madai, nepataikauja galbūt vidutinio kvapų patyrėjo skoniui. Ta parfumerija kuria naują paradigmą, kuria naujus parfumerinius olfaktorinius uodžiamuosius įspūdžius, atveria naujus dalykus parfumerijoje kaip meno srityje. Taigi su knygomis tai turi daugiau bendro negu neturi bendro. Jums nepasigirdo, knyga iš tiesų Rekordininkė, pasiektas daugiausia istorijų, net 24, papasakotų vartojant žodžius prasidedančius tą pačią raidę Rekordas. Na, dabar kviečiu pasiklausyti mano ir šios dienos svečio pokalbio apie vieną išskirtinį renginį tolimojoje Pietų Korėjoje. Šiandien pas mus svečiuose Zenonas Ripinskas, tarptautinio folkloro konkurso festivalio Saulės žiedas direktorius. Labas vakaras. Sveiki. Mūsų turimomis žiniomis vos prieš savaitę viešėjote Pietų Korėjoje. Kokiu tikslu ten vykote ir ką ten veikėte? Tai galiu patikslinti, ne prieš savaitę, praėjusią visą savaitę praleidau Pietų Korėją, Čeonan mieste, tai kur vyko jubiliejinis 10-asis kongresas Tarptautinės šokio festivalio federacijos FIDAF, kurios nariai yra mūsų Šiauliuose organizuojamas Tarptautinis folkloro konkursas festivalis Saulės žiedas, ir kuris jau daug kartų yra kviečiamas į šitą renginį, ir kaip tik vyko generalinis kongresas, kuriame ir pristačiau mūsų kitais metais Šiauliuose rengiamą festivalį. Federacija yra auganti, labai greitai auganti, ir tai yra svarbu. Per 80 šalių jau yra nariai iš įvairių pasaulio dalių, ir iš Okeanijos, ir iš Europos, iš Afrikos, Pietų Amerikos. Ir Šiaurės Amerikos, visi atvažiuoja to paties. Visi nori kontaktų, visi nori kalbėtis, tartis tiesiogiai. Tiesiogiai, tada tu plačiau gali paaiškinti, papasakoti, parodyti ir aptarti sąlygas, kokiom sąlygom būna kviečiami atlikėjai, ką jie čia pamatys, kokie turės programą. Ir tada va, ta partnerystė užsimezgusi ir atsiranda tas reikalingumas dalyvauti va, tokiose organizacijose. Ar susitikimo metu buvo svarstamos kažkokios problemos? 2 metus pandemijos sąlygomis vykę renginiai, arba jie nevykę, atšaukti buvo, vyko nuotoliniu būdu, kai kurie buvo aptarti, kokie iššūkiai susidūrė, su kokiais iššūkiais susidūrė pasaulio festivalio organizatoriai. Tai buvo labai plačiai aptarta kongreso metu. Ypač atkreipėm dėmesį, kad neturi nukentėti programa, programos lygis, kada daromas festivalis, kad vis dėlto išlaikyti tą, kuri buvo prieš pandeminį laikotarpį, tiek dalyvių skaičiumi, tiek pačių atlikėjų profesionalumu, pasirengimu. Ar nebuvo taip, kad pandemija pakišo koją ir, tarkim, kai kurie dalyviai tiesiog natūraliai nubirėjo? Ne, apie tai negalim net kalbėti, nes mūsų registracija į mūsų festivalį tik prasidėjo dabar šį mėnesį. Ir mes dalyvius žinosime, atrinksime vasario kovo mėnesį. Dabar jie gali pildyti anketas iš įvairių pasaulio šalių, mūsų internetinėje svetainėje, Saulės žiedas LT, rasti visą informaciją, rasti dalyvių anketas ir pildyti ir aplikuoti į mūsų festivalį. Mes galvojam, kad turėsime apie 10 šalių pakviesim šiais metais, kitais metais, tačiau viskas priklausys nuo to, kokį turėsime biudžetą festivalio, kokį turėsime finansavimą. Na, o mūsų pagrindiniai finansavimo šaltiniai, tai yra Lietuvos kultūros taryba. Džiaugiamės, kad esam įtraukti į strateginių renginių programą 3 metų. Ir mūsų Šiaulių miesto savivaldybė. Tai
lauksime biudžeto ir žinosime, kiek kokių šalių galėtumėm kviesti į mūsų festivalį. Gal jūs esate šiek tiek numatę, užsiminėt, kad apie 10 šalių, gal esat numatę, kokių, iš kokių šalių galėtų būti? Žinoma, kad daugiausia bus Europa pristatoma, Europos šalis, tai norėtumėm, kad šiauliečiam tikrai patiks Ispanijos, Portugalijos, galbūt Italijos, Bulgarijos, Rumunijos, galbūt kitų šalių, Graikijos, žodžiu, yra tikrai susidomėjimas didelis, na ir iš kitų kontinentų. Kontinentai bus matyt, Pietų Ameriką norėtumėm tikrai turėti grupę, norėtumėm iš Azijos kažką, galbūt Pietų Korejos tos pačios galbūt atvažiuos, galbūt prisikviesime ir iš Indonezijos. Kalbant dar apie pačią viešnagę, antrai kadencijai buvo išrinktas vienas iš 6 direktorių. Kokia yra direktoriaus misija? Tai FIDAF yra kas keleri metai, kas 4 metai rengiami rinkimai ir yra festivalių komisijos, taip pat ir paskiriami direktoriai regionas. Tai Europai yra 6, kadangi daug šalių yra atstovaujami ir vienu iš direktorių paskirtas esu aš ir antrai kadencijai esu išrinktas, duotas sertifikatas. Ir tada misija tokia atsiranda prie dermė rūpintis FIDAF organizacijos plėtra. Šiauliai nusipelno turėti tarptautinį renginį. Tie tarptautiniai renginiai, kurie vyksta pasaulyje, jie tikrai tom savivaldybėm, tom šalim atneša naudą. Tikrai atvažiuoja turistų, atvažiuoja tie patys dalyviai, jie čia palieka pinigus čia. Tai sugrįžt atgal į miesto biudžetus, atgal su kaupu. O kas įdomu, tai įdomu, kad visiems šiauliečiams reikėtų tokių renginių kuo daugiau, to spalvingo buvimo, ta bendravimo tarp kultūrų, pažintis, tai svarbu. Na, manau, kad pavyks ir šiauliai turi tokį renginį vėl. Dėkojame labai už pokalbį ir iš tiesų su nekantrumu lauksime festivalio ir vėl sugrįžtant į Šiaulius. Ačiū labai. Šiandien tai buvo viskas, ką jums norėjome parodyti. Netrukus sinoptikų prognozė artimiausiai parai, nuo mes pasimatysime rytoj tuo pačiu metu. Taip skamba ant žemės nuleistas rusų dronas. Išvalykime Ukrainos dangų nuo dronų. Skambink numeriu 1482 ir paremk Blue Yellow. Surinktos lėšos bus skiriamos antidronams pirkti. Įspūdinga baleto trupė International Festival Ballet Lietuvoje. Pasakiškos dekoracijos, prabangus kostiumai, elegantiškas atlikimas, kerintis baletas Gulbių ežeras, lydimas simfoninio orkestro. Trečiadienį sulauksime ir saulės, ir lietaus. Naktį iš antradienio į trečiadienį vyraus giedri orai. Vietomis dangų temdys pilki lietaus debesys, tačiau kritulių sinoptikai nenumato. Termometro stulpeliai rodys 9-11 laipsnių šilumos. Vėjas pūsta iš pietryčių, tai iš rytų, kurio gūsiai sieks iki 10 metrų per sekundę. Trečiadienis numatomas apniukės. Vietomis sulauksime saulės prošvaiščių. Po pietinėmis valandomis vakarėjant daugelyje Šiaulių apskrities vietovių galimas lietus, kai kur itin gausus. Termometro stulpeliai pakils iki 12-14 laipsnių, išliks tos pačios krypties vėjas.